Sveikiname su jumis iš Alytaus, iš miesto, kurio Dzūkija čia po keletą. Pagal šį rodiklį jis taip pat vienas iš dviejų lygos lyderių po 2,5 perimto kamulio kartu su Žygimantu Janavičiumi iš Klaipėdos Neptūno. Prie Rinkūno Gaudelokas, dar kartą Jucikas iš vidutinio nuotolio ir dar kartą taikliai. Gaudelokas sumetė 20 taškų ir taip pasiekė savo karjeros rezultatyvumo rekordą. O čia Kristupas Žemaitis leidžia tik tai Demetriusui Jacksonui po 7,2 trečdalius. Čia kalbant apie perdavimus. Dovis Bičkauskiui. Na, bur šie atsarginiai ryto gynėjai pasižymi gerą kamulio valdymo techniką, nepasižymi labai kovoti kamulio, greitą ataką dabar jau rengia Rytas ir Krisas Makolau. Būtent atletiškumai. Nikola Vasiljevo auklėtiniai ir štai tokių taškų labai reikėjo. Prieš pirmą atakai skirtas laikas, dabar jau 10 sekundžių, Demetrius Jacksonas meta iš toli ir tą daro taikliai Demetrius Jacksonas. Marinelli. Jucikui ir čia pražanga gynyboje. Įdomu, ar... Iki galo drąsiai žaidžia Paolo Marinelli. Pūgas. Toli nuo krepšio, perdamas Jasaičiui, Jasaitis per rankas smeigia dar vieną. Simas Alytiškiai, o ypač Simas Jasaitis. Ir apskritai visa Dzūkijos komanda renka kaip... Labai didelį pranašumą po krepšiu. Roko Guščio pavojinga atstumą ir kiek laiko neleis varžovam atitrūkti. Dzūkai, čia Martynas Echodas. Su Echodu lieka Jucikas prie Bičkauskio iš vidaus į lauką ir iš aikštės kampo. Smeigia. Pradžioje 6 iš 9 tritaškių, tad 2/3 pataiko šis krepšnikas. Pataiko ir Tomas Pačėsas. Susitikimo su Pasvalio pieno žvaigždėmis ironizavo, jog o, tai mes pasirodo esam snaiperių komanda, bet iki eksperiments. Į varžovo aikštės pusę čia Dziagva iš toli. Pataiko Tomas kartu su Žemaičiu, Juciku, Marini, atsiprašau, Tomasu Dziagva ir Zigmantavičiumi. Tas prieš Andrių Gaudeloką atmestas kamuolys iš toli metą ir pataiko su mūsų universitetas ne Kauno technikos. Na, pačiam ten studijuoti neteko, panašu, kad kažkam iš kolegų. Kirsingas atsitraukė toli nuo krepšio, vienas prieš vieną žaidžia Demetrius Jacksonas. Jie pelnė 5 taškus vienos atakos metu, tačiau tada tolimais metimais atsakė. Pataisė liktų gyva, Paolo Marinelli iki galo, 2 taškai, kuriuos pelno kroatas Vilniaus rytui, o Vilniaus rytas išlaiko savotišką statistinę anomaliją. Namuose jie iškovojo 2 pergalės, abiejose pelnė po 106 taškų.